šiandien čia Lietuvos krepšinio lygos čempionate vietos Juventus priims Alytaus Dzūkijos klubą. Čarlzas Kolisonas, dar vienas Dzūkijos amerikietis, puikus perdavimas į baudos aikštelę. Retas atvejis, jog Povilas Čiukinas mestų iš trijų taškų zonos, žaibiška kontrataka ir praranda kamuolį. Peti, Ailandas, trys taškai. Drilevičiaus, monstriškas prasiveržimas ir dėjimas su mėsumis į varžovų krepšį. Komanda tokios ramybės, nuėmė įtampą nuo savo auklėtinių. Buterlevičius pakabino kamuolį Laronui Dendi. Pergalė labai svarbiem komandoms. Ties klaidos ribą žaidė Peti, Petrilevičius iš vidutinio nuotolio. Du taškai. Sakyčiau panaši kaip Utenos Juventus. Maksimo Kornijenkos. Varžovalis lieka su Kupšu. Kornijenka. Trilevičiaus užtvara. Silijanu. Toks metimas ir yra taiklus. Griežė pirmoji smuikų pelno 16 tašką. Bičkauskis apeina. Apeina Paulių Danisevičių. Trilevičius pro galinę liniją suranda Danisevičių. Trys taškai. Labai ilgai nesiskiria su kamuoliu Juventus žaidėjas. Perdavimas nelabai vykęs. Kupšai vis dėlto. Juventus centras su graibo kamuoliu. Liko Dzūkija. Kupšas. Du taškai ir pražanga. Žalalis Kaširovas prie jo Bičkauskis. Stilijano. Trys taškai. Laversas. Dendi meta iš toli ir pataiko Laronas Dendi. Lėta vidurio polėje laiko aikštė ir toliau. Oi. Šaltas dušas Žydrūnui Urbonui ir jo auklėtiniams. Alytaus Dzūkija nutraukė 5 iš eilės pralaimėjimų seriją. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.